Rizikos kapitalo priemonės akceleravimo fondas ir akceleratorius 2 yra skirtos startuoliams, labai mažoms ir mažoms įmonėms, kurios dėmesį skiria naujų idėjų vystymui, paslaugų, produktų kūrimui, jų prieš ankstyvojoje ir ankstyvojoje veiklos stadijoje. Šios priemonės padeda inovatyvioms įmonėms kurtis, augti, plėstis, suteikiant ne tik finansavimą, bet ir mentorystės paslaugas. Rizikos kapitalo priemonė akceleravimo fondą valdo 2 fondų valdytojai, tai Startup Wise Guys ir 70 Ventures. Šie fondai savo aktyvų investavimo laikotarpį jau baigė, tad šiuo metu dirba su esamu įmonių portfeliu. Per akceleravimo fondą investuota yra daugiau kaip 11 milijonų eurų ir į daugiau kaip 100 startuolių. Dažniausiai startuolių kūrimi produktai yra finansinių technologijų arba interneto programų srityse. Ir vienos investicijos į vieną startuolį vidutinė suma buvo apie 50 tūkstančių eurų, o didžiausia kiek daugiau negu 200 tūkstančių eurų. Štai įmonės, kurios gavo investicijas ir sėkmingai toliau žengė ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio rinkose. Nauja rizikos kapitalo priemonė Akceleratorius 2 siekiame ir toliau skatinti inovacinę veiklą, investuojant į besikuriančias labai mažas ir mažas įmonės. Mūsų partneriai – 2 fondų valdytojų komandos – Baltic Sandbox ir First Pick. Šie fondai įgyvendins iki akceleravimo programą, kur dėmesys bus skiriamas naujų idėjų generavimui, komandų formavimui bei jų mentorystei. Šiai priemonei skirta finansuoti yra 18 milijonų eurų. Baltic Sandbox skirs daugiau dėmesio giliosiams technologijoms ir gyvybės mokslo srityje kuriamiems sprendimams, o First Pick orientuosis į technologinius sprendimus. Lietuvos startuolių rinka šiais metais sparčiai augo ir Lietuva džiaugiasi jau turėdama 2 vienaragius ir greitų metu tikisi turėti jų daugiau. Šios priemonės prisideda prie Lietuvos startuolių ekosistemos augimo ir džiugu, jog padeda spręsti problemas visame pasaulyje.